Na, šiandien yra balandžio 7 diena ir tai yra ne šiaip sau diena, sekmadienis be abejo, atvelykis. Na ir be to, tai yra pasaulinė sveikatos diena, todėl sėdėti namuose yra visiškai nedovanotina ir tikrai būtų visai smagu keliauti. Tą mes ir darome šiandien. Beje, šios dienos sentencija yra basas pabėgiosi, saldžiau pamiegosi. Mes žinome, nebėgiosim, mes važiuojame, tačiau po dienos turbūt tikrai geriau miegosime. Taip, šiandien sekmadienis, balandžio 7 diena. Na ir principas labai aiškus, nesėdėk namuose. Vykstame į dar vieną kelionę, kitą kelionę. Na, ne, maršrutas yra nedidelis, iš esmės turime vieną aiškų tikslą aplankyti, pasižiūrėti, kaip pavasarį atrodo aukštapelkė, tiksliau Mūšos tyrelio pažintinis takas. Būtent šitas takas yra įrengtas Durpyne ir aukštapelkėje Joniškio rajone. Tai nėra toli nuo Šiaulių. Šiuo metu važiuojame iki Gruzdžių, nuo Gruzdžių pasuksime į dešinę ir netrukus privažiuosime Mūšos tyrelį. Tikimės, kad bus įdomu, diena yra graži, pakankamai šilta, šiuo metu apie 12 laipsnių pagal Celsijų, taip kad tikrai geras metas puikiai praleisti dieną ir pažiūrėti, kaip gyvena pelkė. Iš Šiaulių išvažiuojame jau po vidurdienio, artėja pirma valanda, diena tapo tikrai gražesnė ir temperatūra taip pat pakilo, yra šilčiau. Na ir nors tai nėra saulėta diena, kaip buvo prognozuota, tačiau kelionei tai visiškai netrukdo. Jau išvažiavome už Šiaulių ir važiuojame šiaurės kryptimi link Gruzdžių miestelio. Tai yra maždaug 15-18 km nuo Šiaulių. Na štai privažiuojame Gruzdžius, Gruzdžių miestelį. Mes aišku jį šiuo metu neužsuksime. Lankėmės pernai su išsamiau apžiūrėjome. Na, o kaip jau minėjau, dabar netrukus pasuksime į dešinę Mūšos tyrelio link. Na, žinoma, Gruzdžių miestelis taip pat yra įdomus, tai visai netoli Šiaulių, maždaug 14-15 km. Na ir galbūt kitą kartą, dar šiais metais, taip pat apsilankysime Gruzdžiuose ir kur kas išsamiau apžiūrėsime. Na, o dabar sukame į dešinę Joniškio link. Važiuojame toliau nuo Gruzdžių link Beržėnų. Beržėnai yra maždaug 8 km nuo Gruzdžių. Štai važiuojame į Beržėnus, tai yra nedidelis kaimas Joniškio rajono savivaldybėje, maždaug 5 km pietvakarius nuo Rūdiškių prie Pūros upės. Na, taip pat yra Beržėnų tvenkinys, gana įdomi vieta, įdomus kaimas. Taip pat čia praeina kelias Joniškis, Linkaičiai, Staneliai, Gruzdžiai. Na ir taip pat reikia pasakyti, kad to paties pavadinimo kaimas yra ir Kelmės rajonas valdybėje. Važiuojame sankryžą, tai maždaug pusiaukelė tarp Gruzdžių ir Joniškio. Kaip matome, iki Joniškio nuo čia lieka maždaug 14 km ir pasukame į kairę ir važiuojame link Mūšos tyrelio. Pravažiuojame kitą nedidelį kaimą, tai yra Jankūnai, kaimas vakarinėje Joniškio rajono savivaldybės dalyje, maždaug 7 km į šiaurės vakarus nuo Rūdiškių. Beje, taip pat
pat reikia pasakyti, kad to paties pavadinimo kaimas yra Radviliškio rajonas valdybėje, maždaug 12 km nuo Radviliškio. Kaip matome, Lietuvoje daug vietovių turinčių tuos pačius pavadinimus. Važiuojame posūkį į Mūšos tyrelį. Kelionė truko tikrai neilgai. Nuo Šiaulių iki Mūšos tyrelio yra maždaug 44 km, taip kad kelionė neprailgo. Visiškai nestebina, kadangi šiandien yra sekmadienis ir kaip matyti, yra gana daug automobilių ir nemažai lankytojų šiandien tyrelį. Atėjome į Mūšos tyrelį, tai yra pažintinio tako pradžia. Na, kaip matyti, čia yra daug su vandens, vietomis medinis takas yra apsemtas, jisai, na, šiek tiek siūbuoja, tačiau eiti visiškai įdomu. Mūšos tyrelio pažintinis takas atidarytas 2015 metais, kovo mėnesį, pavasarį. Ir tai yra ilgiausias pelkėje esantis lentų takas. Taip pat reikia pasakyti, kad šis takas yra įtrauktas į Lietuvos rekordų knygą. Bendras lentų tako ilgis yra beveik 4 km. Na, bendras tako ilgis į vieną pusę yra 4480 metrų, o norint nueiti visą taką, reikia įveikti daugiau negu 8 km. Svarbu paminėti, kad šis pažintinis takas yra įrengtas tikrai išskirtinėje vertingoje gamtinėje teritorijoje, būtent Mūšos tyrelio telmologinėme draustinyje. Ir jis yra įtrauktas į Žagarės regioninį parką kaip sala, tai yra be tiesioginės jungties su likusia parko teritorija. Įdomus faktas ir tai, kad šios pelkės pietinėje dalyje prasideda Mūšos ir Juodupio upės, o rytinėje dalyje yra natūralus Miknaičių ežeras ir taip pat daug mažų ežerėlių. Na ir šis draustinis yra įtrauktas į Natura 2000 tinklo teritorijų sąrašą. Parko direkcija be abejo kviečia susipažinti su šiuo išties unikaliu žmogaus nepaliestu gamtos kampeliu, būtent keliaujant pažintiniu taku. Be abejo, pažintinį taką galima lankyti savarankiškai, be darbuotojų palydos, tačiau visi suprantame, kad reikia laikytis rimties, netriukšmauti. Taip pat keliaudami, kaip matome, nėra jokių šiukšliadėžių, išskyrus be abejo poilsiavietę tako pradžioje. Ir tai yra tikslingai, todėl kad reikia ugdyti atsakingumą, supratingumą, kitaip sakant, ką atsinešėme su savimi, tą ir išsinešame. Na štai, esame Mūšos tyrelyje, pelkėje. Einame taku, pažintinis takas yra gana ilgas, virš 7 km. Na, pelkė taip pat yra labai įdomi.
didžiausias durpių storis siekia 9 arba 10 metrų ir tai yra 2015 metais atidarytas pažintinis takas. Dar kartą priminsiu, kad tas takas yra Joniškio rajone ir galima tikrai atvykti, pasivaikščioti, pakvėpuoti grynu oru, susipažinti su terelio augalais, gyvūnyje, na ir iš tikrųjų daug kitų įdomybių čia yra. Dar tik pradėjus kelionę šituo taku, jau susidaro tikrai puikus įspūdis. Na, oras iš tiesų geras, nors ir nėra saulėta, tačiau visu taku lydi įvairūs kvapai, pušų ošimas ir iš esmės nėra jokių civilizacijos garsų. Tai yra tikrai nuostabi vieta pasivaikščioti, susipažinti, atitrūkti nuo kasdieninių darbų ir rūpesčių. Na ir ta, kas žinoma, yra iš tiesų tvarkingas, pakankamai daug informacinių stendų, yra aiškios nuorodos, na ir tikrai informacijos netrūksta. Na štai tikras lentų takas laikinai baigėsi ir dabar jau einame praktiškai tik tai miško paklotę. Na ir dar pakankamai drėgna ir netaip lengva eiti, bet vis tik tai yra labai labai įdomu. Suprantama, reikia pasakyti, kad tai yra aukštapelkė ir durpynas, maždaug 15 km į pietus nuo Žagarės ir tai yra vienas iš nedaugelio šiaurės Lietuvoje išlikusių didelių natūralių pelkių kompleksų, nes būtent yra kelių tipų pelkės, durpynas, taip pat šlapi miškai. Na, plotas yra 24,3 kvadratiniai kilometrai. Na, tyrelio pagrindinė dalį sudaro aukštapelkė, kuri yra iškilusi iki 3-4 metrų aukščiau aplinkinių mišrių pelkių ir žemapelkių, o rytinė aukštapelkės dalis yra eksploatuojama, tai yra mušos tyrelio durpynas. Na, didžiausias durpių klodo storis siekia net 10 metrų aukštapelkėje, o vidutinis 3,5 metro. Na ir durpių ištekliai iš tiesų yra gausus. Beje, vietomis po durpėmis yra beveik iki metro storio sapropelio sluoksnis. Dugne, manoma, yra smėlis, molis, priemolis, žvyras. Na ir tai čia, kaip jau minėjome, taip pat kasamos durpės. Įdomus istorinis faktas yra tas, kad durpyną pirmą kartą ištyrė Lietuvos miškų žinyba dar 1937 metais, tai yra prieš antrąjį pasaulinį karą. Reikia taip pat paminėti, kad tyrelyje taip pat įrengti informaciniai stendai, jau minėjome, jų iš tikrųjų yra gausu ir jie pasakoja apie patį draustinį, augaliją, gyvūniją, jos savitumus. Na, taip pat tako maršrute yra įdomių istorinių stotelių, pavyzdžiui, vienuolio tėvo Stanislovo atnaujinta koplėtėlė, taip pat pagoniškais piešiniais išrašytas tyrelio akmuo.
Na, Tyrelio akmuo, arba kitaip vadinamas Velnio akmuo, yra valstybės saugomas geologinis gamtos paveldo objektas. Tai yra mitologinis akmuo. Na, akmuo yra, galima jį pasiekti, kai einame lentiniu taku maždaug 3,6 km ir apie pusę kilometro įprastu miško taku. Svarbu paminėti, kad Mūšos Tyrelio pelkėje 1945-46 metais buvo partizanų rinktinės stovyklavietė ir štabas. Tai yra vadinamoji Akmens sala, buvo partizanų centras. Ir čia vykdavo įvairūs susitikimai, pasitarimai. Visų pirma, tai buvo gražioje vietoje, o aplink ištisos klampynės, vieta sunkiai prieinama. Visa aukštapelkės teritorija apima miškai. Tyrelio pietinėme pakraštyje prasideda Mūša, o šiaurėje Švietės intakas Juodupis. Na ir viduryje yra maždaug 6 hektarų Miknaičių ežeras. Tyrelio pelkės paslaptis gaubė nuo senų senovės. Mūsų protėviai iš tiesų tikėjo, kad jose naktimis aukų ieško paslaptingosios dvasios, o retkarčiais pasirodydavo vaiduokliai, žmonėms duodavo suprasti, jog šią vietą reikia palikti ramybėje. Na, galbūt todėl dauguma ir žiūrėjo ir vis tebežiūri į pelkę su pagarbia baime, nors gamtininkai sako, kad ta baimė tik iš nežinojimo. Paminėjome dar vieną svarbaus dalyko, todėl sakome jį dabar. Šioje teritorijoje, Tyrelyje, negalima rūkyti. Yra draudžiama rūkyti ir tai yra tikrai šaunu. Na, ta, kas išties įdomus, pasivaikščiojimas neprailgo. Na ir galima tik tai pasakyti, kad einant ilgiausių takų, na, kelionė trunka maždaug 3 valandas. Žinoma, jeigu einama normaliu tempu, taip pat retkarčiais sustojama pailsėti. Štai laikas prabėgo nepastebimai ir mes grįžome taku atgal ir važiuojame toliau grįžtame į Šiaulius. Grįžtame iš esmės to pačiu keliu, pravažiuojame Trumpaičių kaimą, tai yra nedidelis kaimas Joniškio rajone. Na, taip pat reikia pasakyti, kaip ir jau minėjome, kad to paties pavadinimo kaimas yra Kelmės rajone, taip pat Trumpaičiai yra mažojoje Lietuvoje. Važiuojame sankryžą kelio Grūždžiai Joniškis, tačiau negrįšime pro Grūždžius, važiuosime tiesiai link Rūdiškių kaimo ir jį taip pat trumpai apžiūrėsime. Tai yra nedidelis kaimas Joniškio rajone, į vakarus nuo Gataučių. Čia yra Rūdiškių
Šventųjų apaštalų Pilypo ir Jokūbo bažnyčia, kuri pastatyta 1868 metais, taip pat Rūdiškių pagrindinė mokykla buvusi, kuri šiuo metu yra uždaryta. Pavadinimas kaimo yra iš tiesų įdomus, nes vietovardis kilęs nuo šalia esančio Rūdos lauko, o jame randama geležies. Na, yra manoma, kad senovėje iš jų buvo imama balų rūda ir gaminama geležis. Galbūt nuo to ir vietovė gavo tokį pavadinimą. Apžiūrime bažnyčią. Bažnyčia yra stačiakampio plano, vienos navos. Na ir jai unikalumo teikia trijų bokšto kompozicija. Matyti, kad bažnyčia turi liaudiškos architektūros formų su neogotikos ir neobaroko elementais. Na taip pat matome, kad sienos apkaltos lentomis vertikaliai. Istoriniai šaltiniai teigia, kad bažnyčia, dabartinė medinė bažnyčia, buvo pastatyta 1868 metais. Beje, įdomu, kad bažnyčia yra įrengti 5 mediniai barokiniai altoriai. Na, iš šio krašto yra kilęs Matas Slančiauskas. Tai yra tautosakos rinkėjas, visuomenės veikėjas. Jis beje palaidotas Rūdiškėse. 1989 metais pastatytas stogastulpis jo atminimui. Na, tai knygnešys, aušrininkas, publicistas, tautosakos rinkėjas. Beje, Joniškyje veikia jo vardu pavadinta progimnazija. Važiuojame Dargių kaimą. Tai yra taip pat nedidelis kaimas pietinėje Joniškio rajono savivaldybės dalyje. Prie kelio Ryga, Šiauliai, Tauragė, Karaliaučius. Na ir vėlgi ta pati logika. Dargiai taip pat yra kaimas Mažeikių rajono savivaldybėje. Įvažiuojame į Gataučius, tai yra nedidelis kaimas, taip pat Joniškio rajonas valdybėje, maždaug 11 km į pietvakarius nuo Joniškio, prie jau mūsų minėto kelio Ryga, Šiauliai, Tauragė, Karaliaučius. Reikia vėlgi pasakyti, kad to paties pavadinimo kaimas Gataučiai yra Pakruojo rajonas valdybėje. Kaip matome, labai įdomus dalykas, kad daug panašių pavadinimų. Na, kaimas nors ir nedidelis, tačiau čia yra mokykla, būtent Gataučių Marcės Katiliūtės pagrindinė mokykla, yra biblioteka, paštas, ambulatorija, beje yra išlikusi Gataučių arklių pašto stotis, tai yra įdomus faktas. Reikia paminėti, kad 19 amžiaus viduryje pro Gataučius buvo nutiestas Via Hanseatica kelias. Kaip matome, kaimas nėra iš tiesų nėra didelis, tačiau veikia kaimo bendruomenė, aktyvi bendruomenė, tvarkoma aplinka, yra įrengta poilsinė prie nedidelio tvenkinio, sezono metu galima maudytis, na taip pat yra laisvalaikio aikštelės, taip kad visiškai gera ir tinkama aplinka. Na štai, grįžtame į Šiaulius, apžiūrėjome ir pasivaikščiojame pažintiniu taku, Mūšos Tyrelio pažintiniu taku. Iš tikrųjų, nuostabi, įspūdinga aukštapelkė. Yra tikrai ilgas pažintinis takas, tikrai puiku pasivaikščioti, pabūti gamtoje. Na, grįždami dar užsukame į keletą kaimų.
bėgo itin greitai, diena graži, na ir kelionės tiesiog yra nuostabu. Į Šiaulius, na ir pamatėme šiek tiek daugiau, aplankėme šiek tiek daugiau, negu iš anksto planavome. Ir kaip sakė Lao Tzu, geras keliautojas neturi konkrečių planų ir atkakliai nesiekia atvykti.